Nes pagarsėjai kaip toks neblogas baliauninkas. Kaip ir mane įpratė vadinti irgi burbulo metu, kad aš esu mergyčius. Kaip ten buvo iš tikrųjų? Tai va, aš buvo tokia kunigunda. Pradžioje man atrodė, kad kažkas tarp mūsų tikrai įvyko kažkokia kibirkštėlė. Chemija. Chemija, taip. Mano močiutė netgi patikėjo, kad vestuvės kartu su Vaša buvo tikros. Ką dabar daryti, jeigu jis dar ten, žinau, vaiką padarys? O dieve, aš galvoju, močiutė, kodėl tu taip galvoji apie mane? O be Vašos, ar dar buvo kokia nors mergina projekte, kuri tau gal irgi sukėlė kažkokius šiltus jausmus? Šiandienos pasikalbėkim pašnekovas, ko gero daugelio nuostabai tapo viena ryškiausių jūsų itin pamėgto projekto didysis šou Burbulas žvaigždžių. Ir iki pergalės jam trūko labai labai nedaug. Jis nusileido tik atlikėjų radži. Kaip šiandien gyvena Norbertas Lietkovski. Labas. Labas, Renata. Tai koks jausmas būti taip arti pergalės ir visgi likti antroje vietoje? Aš nekartą esu pasakojęs tokį dalyką, kad šita vieta, būtent antra šitame projekte, man buvo kažkuom įspūdinga ir aš galiu pasakyti, kad tas didžiulis įspūdis šia vieta ir, nežinau, pasididžiavimas netgi antra vieta yra tuom, kad aš, lyginant su visais kitais žmonėmis, kurie jau dalyvavo tenais, turi vis tiek, kaip šokiai, pavyzdžiui, kurie buvo taip pat ir Violeta Suvogi, taip pat ir Asensijo, turi jau, kaip sakant, profesionalų savo kelią jau susistatę, kad jie turi užsakymų, jie pastoviai turi darbą. Tai, kaip sakant, čia jau yra jų sritis, kurioje jie plaukia jau N metų. Profesionalai. Taip, profesionalai. Taip pat kalbant apie muzikantus, visi, kurie ten buvo, tai šiaip ar taip jau turi vis tiek savo koncertų asmeninių užsakymų ir panašiai per visą vasarą ir taip toliau. Tai, kaip sakant, jie jau yra tie vadinami scenos grantai. Aha. Ir tai buvo man didžiausias įvertinimas, kad aš laimėjau antrą vietą, laimėjau žmonių širdis, net nebūdamas scenoje N metų arba apskritai nebūtų, netgi ne, nebūdamas pripažintas ant tie, kad vat, galėčiau, nežinau, užsitarnauti tą antrą vietą. Tai man tai buvo didžiulis įvertinimas, nes aš sakau, aš atėjau į tą projektą turėdamas vieną savo dainą tik tais, kurią labai labai faina, kad visi pamilo. Ir kaip galvoji, vat, na, kur yra vat, čia ta tavo sėkmė, kaip tu vat sugebėjai paverkti žmonių širdis. Nuo pat gimimo aš tikiu tokiu dalyku ir aš netgi savo esu pasitvirtinęs ne kartą, kad žmogui yra jau nutiestas gyvenimo kelias. Ir tas gyvenimo kelias jau tave nuves prie to dalyko, kuris tau tikrai bus, na, tarpsime, kaip sakant, gyvenime, tu, tarpsime, jeigu nori, na, tarpsime, dainininkui, jeigu tau lemta būti, tai tave ir prives prie to kelio. Ir man atrodo, kad su tokia pačia nuostata aš gyvenu ir visada tik tai atmesdavau ją, bet kai pasitvirtinau, priėmiau, tai buvo taip, kad nuo pat vaikystės aš dainuodavau, lygiai taip pat darželį, dainuodavau. Mano gyvenime tada atsirado dailės mokykla. Menai muzika, tave traukė, taip, nuo pat mažens. Muzikos mokykla, bet čia jau tėvų buvo, kaip sakant, toksai postumis į šitą dalyką. Ir taip įvyko, kad į muzikos mokyklą leido, bet nedainuoti, kas mane labiausiai vat, tuo momentu supykdė, kad aš noriu dainavimo, aš noriu siekti dainavimo scenoje, ten performinti ir dainuoti. O ne groti kažkokiu tam tikrų instrumentu. Nebent tai būtų pianinas, o tai buvo akordeonas. Bet šitai panašumai yra, kad sakė man, kad jeigu išmoksiu akordeoną. Klavišiniai. O man buvo principas toksai, kad ne, aš noriu jau iš karto turėti tą pianiną ir iš karto, kad klavišai ir viskas tiesiog. Bet tai tėvai negirdėjo tavo norų, nekreipė į tai dėmesio? Po kelių metų išgirdo, kai pamatė, kad aš buvau kategoriškai nusistatęs prieš muzikos mokyklą ir aš tiesiog būdavo, nelankydavau. Tokia protesto forma. Taip, tai ir po 3 ar 4 metų aš tiesiog pabaigiau ir tai, man rodos, buvo kaip vidurinė, aš baigiau tą. Tai iš viso buvo 7 metai šitos mokyklos, bet aš baigiau 4 metus tik tais. Bet aš labai džiaugiausi, kad tai baigiau. Tada buvo dailės mokykla, nes aš buvau joje metais vyresnis. Joje baigiau 7 metus, man viskas puikiai sekėsi. Tada kažkokiu stebuklingu būdu persikėlė būtent iš tos dailės į fotografiją. Fotografiją užsiminėjau gal 2-3 metus. Tai žodžiu, turėjau menų po truputį ir tokį pasidarį rinkinį taip, savęs. Taip, aš netgi norėjau paminėti, kad prieš muzikos mokyklą arba ten tame tarpe lygiai ir su dailės mokykla, man buvo irgi šokiai. Čia buvo liaudiški šokiai, jo, bet vėliau norėjusi pramoginį, bet sakau, viskas, kas susiję, tai buvo vis tiek žipsnelis meno kiekviename dalyke. Aha. Na ir kaip aš minėjau, kad žmogų jau nuo pat gimimo yra nutiestas gyvenimo kelias. Ir aš pavadinčiau visus šitus dalykus kaip
muzikos mokykla, dailės mokykla, šokiai, fotografija, tai yra tam tikri vingiai mano gyvenime, kurie šiaip ar taip mane gal kliūdė vienu momentu, kažkur, gal nežinau, norėjo nukrypti kitą pusę, bet tie vingiai vis tiek nuvesdavo iki vieno ir pagrindinio taško, tai yra dainavimas. Ir tada ir išėjo taip, kad po visų šitų dalykų, kai aš apraminau, kaip sakant, visą veiklą su jais, aš susikoncentravau ties dainavimu ir pirmas projektas, kuriuo mes sudalyvavau, buvo X Factor. Mm-hmm. Tai visgi tas, kaip sakai, nutiestas kelias, ar ne, na vis tenka kartais paklaidžioti aplinkui, kad suprastum, kuris iš tų kelių yra tas pagrindinis. Bet visgi aš galvoju, kad na, taip, X Factoriuje tu taip pat labai ryškiai žibėjai ir netgi du kartus žibėjai, ar ne? Taip. Ir tau tikrai ten sekėsi gerai ir iš ties tada turbūt daugelis susikoncentruoja į dainavimą, į pasirodymus. Bet didysis šou burbulas nebuvo tik apie dainavimą, tai buvo ir realybė šou, ir kaip suprantu, pirmas tavo gyvenime. Ir tenais atsiskleidai dar ir kitais kampais ir parodėjai save, na, iš tikrųjų, ne tik kaip atlikėja, ne tik kaip sceno žmogų, bet ir tokį, koks galbūt esi kasdienybėje, ar ne? Ir ko gero, čia irgi buvo tie dalykai, kurie galbūt ir nulėmė žiūrovų simpatijas ir meilę tau. Tavo kažkokios charakterio savybės, bendravimas, būdas. Kaip pats galvoji? Aš manau, kad aš nevengiau būti savimi ir tai buvo viena iš priežasčių, dėl kurių galbūt žiūrovas tiek priėmė mane ir tiek, netgi sakyčiau, ne tai, kad susitapatino, bet na, žiūrovas dabar yra po to projekto ant tiek su mumis suartėjęs, jog jam atrodo, kad jis mus pažįsta. Aha. Nes jis mato tave 24 valandas, 2,5 mėnesio. Ir nu, jam atrodo tiesiog, kad aš tave pažįstu jau. Ir ant tiek mūsų yra sustiprėjęs dabar tas ryšys, nežinau, vat, galbūt dėl to dar tas reality projektas daug priduoda, kad priklausomai nuo to, kaip tu eiliesi tame projekte, jeigu savimi, kaip sakant, tu esi, ir tu toksai duodi kažkokį ženklą pasijusti savu, žmonės tave priema iš kartai savo, kaip sakant, tą glėbį, na, ir su tavim tvirtai jinai iki pat galo. Tai. Tai gatvė yra taip, kad prieina prie tavęs, pasisveikina. Taip, labai, čia netgi Vilniuje taip, bet buvome, kada čia buvau prieš savaitę, man rodos, jo, ar prieš, jo, prieš savaitę, ar dvi, man rodos, ne, man rodos, jo. Tai buvau Palangoje, tai Palangoje žmonės labai yra nustebę, jau netgi žiūrėjau bilietus, kadangi burbulo turas yra neužilgo ir pirma data yra Liepa 6 diena Kaune. Tai pasižiūrėjau, kiek Palangoje dėl dumumo tą dieną, tai beveik visi biletai yra išpirkti. Aha, tai taip žmonės jūs pamėgo, ar ne? Žmonės tikrai, žmonės ėjo gatvė ir tiesiog, eina, o labas, labas, pležai irgi lygitės pas. Pirmą dieną tik tai atvykus, buvo gal 11 valanda jau vakaro. Ir mes skubėjome, kad tik tai į saulėlį tai padaryti nuotrauką. Ir žmonės jau tenais netgi atpažino, jeigu ten sako, va, šaunuolį, šaunuolį ir taip toliau. Aha. Tai labai labai yra malonu, kai žmonės nebijo taip prieiti ir pasakyti tai akis. Viena yra, kad per žinutes rašyti tokius ilgus, kažkokius, nežinau, palinkėjimus. Nesulauki ir žinučių, ko gero, ne? Taip, ir nemažai. Žinučių be abejo sulauki, tik tai žmonės visada taip klausimą, nes kur tu nori, ar tai esu dingęs, nes šiuo atveju, šiuo laikotarpiu esu dingęs iš socialinių tinklų. Truputėlį apribuoju visą veiklą, nes sakau, aš esu toksai ribinis kartais žmogus. Pas mane pavyksta gal tai multifunkcionuoti su vienu ir dalyku ir kitu. Bet šiuo atveju, kai man buvo studijos pagrinde, tai aš turėjau 2 savaites pasivyti visus savo tiesiokus, kurie dirba 2,5 mėnesio, man reikėjo per 2 savaites pasivyti. Ar nebijai, kad tas dėmesys, kurio dabar tikrai tiek nemažai, tave gali išlepinti? Nebijai tokio dalyko kaip žvaigždžių liga, būdinga jauniems žmonėm? Aš manau, kad ta žvaigždžių liga yra tikrai būdinga, bet kokiam žmogui, kuris yra sudalyvavęs bet kokiame netgi šou projekte, televizijos šou projekte. Ir aš manau, kad ta žvaigždžių liga aš buvau jau prasirgęs netgi X-faktorius metu. Tai visgi turėjai patirties su žvaigždžių liga? Taip, aš manau, kad ir netgi dabar apie tai labai ramiai galiu kalbėti ir apie tai reikia kalbėti, nes dauguma jaunų žmonių, kurie nueina irgi į televizinius projektus, jie jau tenais pabuvo truputėlį netgi, bet kaip ir nieko neįvyko ir jie jau galvoja, kad gavau dėmesio, viskas ten, pavyzdžiui, parodžiu kažkokį piką tam tikro pasirodymo metu, lygiai taip pat, kai buvo su mano daina Giant. Čia buvo ryškiausias vienas iš mano pasirodymų X Factorius metu ir tada sulaukiu po to lepsiu, kad šita daina tau labiausiai tinka. Aha. Ir ėjo visi viršų. Tada vėlgi ten buvo problema su mano balso stygomis, kad aš negalėjau dainuoti. Iš ten gavau dar palaikymo žmonių ir tiesiog gale atrodė taip, kad tau nereikia nieko daryti, kad už tave žmonės ir taip balsuoja. Nu kažkoks toksai labai keistas jausmas, bet tu nevaldai savęs tuo momentu, tu negali pagauti tokius atvejus. Išeidavau į gatvę ir taip atrodė visada tik
einis kažkur, pavyzdžiui, draugų draugė kažkuo arba su draugų kompanija ir taip eini galvoji, o į mane įdomu kažkas žiūri ar ne dabar. Ir toksai keistas labai jausmas buvo. Bet va, viskas labai labai greitai nuslugo ir labai labai gailėjausi dėl to dalyko, kad po X Faktoriaus, ko aš, pavyzdžiui, nelinkėčiau nei vienam televizijos projekte dalyvaujančiam žmogui daryti, nelinkėčiau daryti, tai kad apleisti ir sakykit, kad aš keliauju dabar, pavyzdžiui, į savo paieškas, savęs paieškas ir taip toliau. Nes televizinis projektas gali per trumpą laiką tave labai labai išauginti ir aš pasitvirtinau apie tą dalyką, tapsime, per 2 X Faktoriaus sezonus ir burbulo metu. Tai nei viena mokytoja negali tavęs taip išmokinti, kaip gali užauginti apskritai televizinis projektas, jeigu tai yra bet koks, muzikinis ar su kita sfera susijęs. Tai po jo reikia ir pasinaudoti tomis galimybėmis. O pavyzdžiui, dabar man labai buvo įdomu, kai aš grįžau iš burbulo, aš savo draugų klausiau, ar nėra manyje kažkokio dalyko kaip sužvaigždėjimas? Ar jūs nepastebėjote? Taip. Sakau, X Faktorius metu, aš to nepastebėjau, bet tik po jo. Aš pradėjau kažkaip analizuoti, kad tai buvo iš tikrųjų, nors aš pas neigiau tą dalyką. Tai jie sakė, kad ne, nepasikeičiau. Nors jie tikėjosi ir netgi dauguma artimų draugų, su kuriais aš susitikau, sakė, kad mes galvojame, kad tu apie mus pamirši. Mes vienu momentu buvome netgi labai pagalvoję, kad tu apie mus pamirši. Ir man toksai tada keistas jausmas, bet kodėl jūs taip galvojate? Tai yra kartais keista, kad nu, jeigu aš draugas esu, tai aš vis tiek grįšiu pas jūs, tai nereiškia, taip, kad aš dabar turiu atsisakyti. Taip. Ir žodžiu, labai džiugu, kad nepaisant jų visokiausių fikcijų ir jų visokiausių tokių hipotezių, vis tiek jie išliko mano draugais ir vis tiek mes toliau bendravome. Na, jeigu jau dabar, kaip sakoma, grįžome tuos 2,5 mėnesio burbule, tai negaliu nepaklausti, Norbertai, apie tavo, na, ten praleistą laiką ir tokius, na, užsimezgusius, net nežinau, šiltus ar nešiltus jausmus su Vaša. Kaip ten buvo iš tikrųjų? Tai pradžioje man atrodė, kad kažkas tarp mūsų tikrai įvyko kažkokia kibirkštėlė. Chemija. Chemija, taip. Tai Vaša buvo tokia kunigunda, kaip sakėm. Bet vėliau, aš netgi sakyčiau, kad pradžioje tai kaip mes susibendravome, nes pradžioje buvo taip netgi, kai aš tik sutikau ją įeinant į viešbučio duris. Jie atėjo su daug, labai didelė krūva ir lagaminų. Ir aš galvojau, kad, o Dieve, kas čia tokia yra? Ir tada, tai jos nežinojai? Aš net nežinau jos, nes aš atėjau iš visų vienų lagaminų ir galvoju, nu tai visų mėnesių. Tu nežinojai, kas yra Vaša. Taip, ir tada jis sako, tai tuoj dar atnešiu. Ir man tai kažkas užstrigo, jos išsireiškimas ir būtent galbūt tam tikra intonacija tuo metu. Ir man tiesiog nežinau, nu pasirodė, kas jį tokia čia, taip išgal, nu nežinau, kom čia į save įsivaizduoja, kad čia yra tokia ir panašiai. Aš sužinau, kas yra ir taip toliau, bet vėliau aš netgi negalvojau, kas yra ir panašiai. Man įdomu buvo su žmogumi susipažinti, ar įmanoma bus su juo taip susipažinti ir labai gerai subendrauti. Tai puikiausia labai pavyko, gal ta užges truputėlį chemija, kažkokių preparatų gal kažkas pribarstė, bet... Bet tai buvo abipusis dalykas? Aš iš Vašos pusės irgi, ar ne? Pradžioje tai buvo taip. Vėliau kažkaip tai nuslugo ties vienu momentu, ties kitu ir sakau, bet mes iki šiol likome labai gerais draugais. Jūs liko draugais, ar ne? Taip. Bet ta chemija neatsigamino? Ne. Kaip galvoji, kodėl? Nežinau, gal nėra... Aš manau, kad kartais geriau likti tokiais atvejais draugais. Negu... Nes jeigu būtumėt kažką pradėję ir po to būtų nenusisekę, turbūt draugais išlikti... Taip, nemanau, kad grįžtumėme tada prie tokio pačio lygio, kaip sako, na, mes išsiskirsime, bet mes tikrai liksime geriausiai draugais. Ne. Na gerai, tos kameros ten rodė Norbertai daug dalykų, bet gal ir ne viską parodė, tai ir buvo bent bučinys. Ar buvo bučinys, man pasigirdo? Buvo, bet tie bučiniai, man atrodo, tokie buvo labiau per juoko prizmę. Bučinys su Vaša. Taip. Jūs bučiavotės? Bet čia buvo tokie, kur mūsų vakarėlių metu, žinai, ten, nu, Vaša, duok bučkį, mua. Ai, o rimto bučinio nebuvo? Ne. Nes pagarsėjai kaip toks neblogas baliauninkas ir vakarėlių siela. Ar ne? Nes man atrodo, kad ir šituo kampu sulaukė nemažai komentarų, bet ir gyvenime esi toksai, na, liaudiškai tariant, mėgsti pasitūsint. Mėgstu, bet mėgstu pasitūsint, kada užsitarnavau to. Nemėgstu tokio dalyko, kaip kartais būna irgi spontaniški tokie atvejai, kai nusprendi ir viskas, bet aš mėgstu padaryti, pavyzdžiui,
buvo ten savaitė tokia, nežinau, intensyvi, kupina darbų ir taip toliau, aš galiu susitikti draugais ir aš galiu sau leisti atsipalaiduoti, jeigu, nu, tokia forma būtent. Mm-hmm. Bet nebūtinai tokia forma, pas mane irgi gyvenimo yra atsipalaidavimo. Pas mane yra labai daug tokių dalykų. Man tas pats deginimas, įsigulėjimas prie savo prūdo kaime, taip pat, nu, žodžiu, labai pas mane daug tokių dalykų. Pavyzdžiui, pasivaikščiojimas miške. Tai čia vienas iš tų atsipalaidavimo būdų ar formų mano gyvenime, kurie mm-hmm. matė nebūtinai vakarėlį, ar ne? Kadangi pas mus nebuvo nei miško, nei prūdo, tai... Teko vakarėlius daryt, kad atsipalaiduotum, ar ne? O be Vašos, ar dar buvo kokia nors mergina projekte, kuri tau gal irgi sukėlė kažkokius šiltus jausmus? Aš manau, kad Jeva tai buvo. Aha. Jeva labai yra tokia tylutė ir man atrodo, kad... Vaša vis tiek yra labiau yra ekstrovertė, nors ir Jeva yra ekstrovertė, bet ji vis tiek tokia tylenė. Atrodo, kad kažką įslepia savyje, kažką ne iki galo išpasakoja ir tas toksai... Va, paslaptingumas. Paslaptingumas, taip, tave verčia sužinoti, kas dar joje yra, apie kokias dar spalvas jį gali atskleisti, ta prasme, visiems. Mhm. Tai ar tu atrodo, jai parodyti, tai, kad jinai tau patinka? Vėlgi ne visai. Kodėl? Dėl to, kad labiau, aš manau, čia buvo toksai sukoncentravimas netgi ties projektų visiems. Nelabai kas ten, kas norėtas, užmezgė gal tarpusavį ryšius. Bet kas labiau buvo sukoncentravęs ties projektų, galbūt ir neblaškė tokie dalykai. Mhm. Nes yra daugybė projektų, ypatingai šokių projektų, po kurių mes žinom, kad susikuria poros, iš yra šeimos, ar ne, ir užsimesga pakankamai tokie karšti santykiai. Tai galvoju, realybė šau turbūt irgi yra ta vieta, kur labai lengva, ar ne? Lengva, čia netgi mano seneliai galvoja, kad taip bus. Būtent taip bus ir jie galvoja, kad neiki šitą projektą dėl to, kad tu turėsi vaikų dar ten, o dieve, nu tai galvoju, nu kodėl jūs taip galvojate, kad aš einu į tą projektą vien, nežinau, vaikų ten arba poros arba žmonos ieškoti kažkokios. Ne, tai nėra, mano mačiutė netgi patikėjo, kad vestuvės kartu su Vaša buvo tikros. O dieve. Močiutė patikėjo šitą, atbėgo pas mano tetą, sako, kaip tai įvyko, jis ten susiženė, turėjo ir žiedą, susiženė, žiūrėjau, ką dabar daryti, jeigu jis dar ten, žinau, vaiką padarys. O dieve, aš galvoju, močiutė, kodėl tu taip galvoji apie mane? Aha, bet... tai gal į tave labai gerai pažįsta? Ne visai. Bet tiesiog taip vertina jaunimą. Taip, ir taip vertina, ir man labai keista buvo. Ir galbūt dėl to aš irgi savo tokį pasitvirtinau dalyką, kad, na, ar aš atėjau antros pusės ieškoti, ar aš atėjau savo karjeros siekti? Mhm. Tai koks atsakymas? Tai mano karjeros. Mhm. Tai būtų atsakymas, kad karjeros siekti. Na gerai, bet tai žiūrėk, esi jaunas, be galo žavus vaikinas, tikrai labai atraktyvus, iškalbingas, sėkmingas, ar ne, turi svajonę tapti populiariu atlikėju. Aš net nebejoju, kad to dėmesio labai daug sulauki iš merginų ir gal net iš moterų. Tai šiuo metu, kokia situacija su tavo širdies reikalais? Aš esu laisvės, visiškai laisvės. Ir man kartais gerai netgi ypatinga ta laisvė, kaip ir mane įpratė vadinti irgi burbulo metu, kad aš esu mergičius. Bet man yra toksai, kur nesi viens nuo kito kažkaip, nežinau, priklausomas, kad privalai tam žmogui skirti laiko. Man labai ypatinga toksai draugiški santykiai labai visada. Kad nesi, nėra jokių įpareigojimų, kad tu gali laisvai jaustis tiesiog prie to žmogaus ir viskas, ne kažkaip nesija daugiau reikalų. Nes aš galbūt sakau, savo užsifiksavau tokį dalyką, kaip man pradžioje yra karjera, o vėliau kiti dalykai. Nes aš kiek esu matęs, galbūt aš klystu, bet aš kiek esu matęs, pavyzdžiui, kai buvo tie meilės tokie santykiai ir meilės reikalai taip mano draugų, kur, pavyzdžiui, jie nukentėdavo nuo tokio dalyko, kaip pirma ta meilė, arba, pavyzdžiui, nežinau, kažkokie irgi ten, jūs jėjantis reikalai. Tai tiesiog jie pasiglemžia į tą pilnai meilę ir jie pamiršta netgi apie draugus, tai buvo tokie lygiai pat atvejai. Būna tokie etapai. Taip, ir vat mane galbūt tas išgazino būtent tais laikotarpiais, kai jie turėjo būtent tas antros poras savo. Ir mane pastumėjant prie tokio sprendimo, kad aš vis dėlto noriu likti vienas, kol kas, kol aš nesusiformuosiu pilnai ir tvirtai kaip atlikėjas. Mhm, bet tai vadinasi, tu nesi patyręs pirmos meilės, nesi turėjęs kažkokių stiprių Buvo ta meilė, bet aš nesakau, kad galbūt ten buvo tokia pirma meilė, bet vėlgi ten aš net nepavadinčiau, draugystė, 14-15 tai... metų buvo irgi. Na, tai čia toks susižavėjimas paaugliškas, ar ne? Taip. Bet tokios rimtos ilgesnės draugystės ne. Nesi turėjęs. Mm-mm. Bet ar
tu nori save apsaugoti nuo kažkokio skausmo, nuo sudaužytos širdies, ar tiesiog... Galima, man netgi draugai šitą sakė, kad gal tu bijai būti įžeistas, gal tu bijai priimti daugiau atsakomybės kažkokios, ar apskritai tam pavyzdžiui, jau kaip kalba apie... Mano draugai kalba apie tai, kad okei, faina būtų šeima turėti, ir toliau aš galvoju apie vaikus, aš galvoju... Ne, tai... Tau juk dar tik 21, ar ne? Ar daugiau? 20. 20? Kokia šeima, kokie vaikai? Tai dėl to ir aš naudojęs tą progą, kad būti laisvu. Ir būti mergišiu. Na, nu, kas. Bet tai tau šitą etiketę, ką, jinai čia tokia šviesesnė ar visgi tamsesnė? Kaip aš galvoju? Nemanau, kad čia tokia etiketė. Tai kaip per kokią prizmę pamato tą būtent pasakymą mergišius? Mhm. Tai vat įdomu, kaip tu supranti. Aš tai matau kaip šviesiai iš savo pusės tai dalyką. Kadangi mergišius yra, nu kodėl aš negaliu bendrauti dabar, vat, pavyzdžiui, jeigu bendraučiau su savo panele, pavyzdžiui, ir turėčiau, būčiau santykės, tai būtų tai tada būtum niekšas. Tai dėl to, kad jau kalbu su kita, tada ten flirtas yra, ten dar kažkoks pavydas ir toliau. O taip aš esu neįsipareigojęs niekam, visi žino, kad aš esu su visais. Kaip sakau, su visais su netgi. Visom, su visais, taip. Tai sakau, ir nėra jokių problemų, tai sakau. Tai kokie dabar artimiausi tavo vasaros planai? Tai aš kaip ir žadėjau visiems savo sveikiems, taip pat ir visada kartojau žiūrovams. Ir savo pasižadėjau, kad baigęs mokslus ir dabar savo pasakiau muzikos producerams, tai kad grįžtų po mokslo, tai mes iš karto pradedame dirbti. Nes tie planai, kurie dabar yra, sakant, procese, kurie bus vykdomi, liečia ir užsienio rinką, ir taip pat ir ne tik Lietuvos, tai vat ir užsienio rinką, tai sakau. Ir labai eina labai labai apie didelius tokius projektus. Tai aš labai tikiuosi, kad mums viskas pavyks ir viską pavyks įgyventi, dėl to ir aš sakau, aš vienur nueinu, pilnai ten atsiduodu, kitur nueinu ir noriu pilnai atsiduoti, tai kad nebūtų to tokio blaškymosi ir šiandien ir ten ir taip toliau. Mhm. Tai tu turi ambiciją, žodžiu, ne tik Lietuvos ribose išpopuliarėti, bet išeiti ir tarptautinius taip, vandenis, taip, ar ne? Taip. Tai jau sulaukiai kažkokių tokių konkretesnių pasiūlymų ir kvietimų iš užsienio? Aš taip pat sulaukiu pasiūlymų iš Universal Music, kad jie mane taip pat produsuotų. Tai šitas vienas iš buvo. Ir dar, kad į užsienio rinką orientuotis. Dar paminėsiu tą dalyką, kad Universal Music pasakė, kad nori mane klėsėti, kaip sakant, visą muzikinę, kaip sakant, mano tą kelionę Lietuvoje. Mm-hmm. O Faro sūnus Benas, kuris dirbo prieš tai su Beatrice ir dirbo su taip pat pasaulinio lygio tais muzikiniais leiblais, taip, tai jis pasiūlė, kad orientuotis būtent į užsienį. Kažką išvelgė, nes po Jokerio Monroe'os pasirodymo, Fara, kai gavo antradienį telefoną, jis pasakė, kad Benas nori tave produsuoti. Tai jau buvo tik burbulo pradžia ir man buvo toksai, kad aš netikinu, kodėl, ir jis jau pasakė iš karto, kad nori orientuotis į užsienio rinką ir mes darysime viską, kad tik tai pasisektų. O kodėl gi ne, kodėl, aš šiandien pasikalbėjau su žmonėmis, kurie jau yra patyrę šou versle, kad sako, bandyk dabar, nes sako, niekada nebus per vėlų, kaip sakant, bet na, tu esi jaunas, sako, kad tu neturi nieko prarasti, tugi neturi nei, kaip sakant, va, žmonos, kažkokios šeimos ar kažko, tu neturi nieko prarasti, sako, ar tu būtų kažkokį turi paskolą, kažką, nieko, važiuok, jeigu bandyk, jeigu sekasi, tai kodėlgi ne. O kai tapsi jau žinomas ne tik Europoje, Amerikoje, bet ir visam pasaulyje, duosi intervimą? Taip. Aš tikrai duosiu būtinai interviu ir aš pasakiau tą dalyką, ką norėjau paminėti. Tai nepaisant to, kad aš orientuosiuos į užsienio rinką, aš noriu paminėti, kad Lietuva irgi yra šalis, tai ir aš, čia mano gimtoji to labiau šalis, kurioje aš tikrai nevengsiu taip pat kurti muziką. Ir tikrai, čia yra kraštas, kuriame aš vis tiek paliksiu savo žymę, yra labai ryškia žymė. Na ką, ačiū tau, pažadą sutvarkinim rankom. Ačiū. Ačiū tau.